Kaunas pagrįstai tapo traukos centru. Mieste daug įvairių veiklų, pramogų galimybių lankyti nuo objektų. Ir netrukus unikalių objektų sąrašas bus dar ilgesnis. Šiandien mes vėl stovim šitoj saloj ir galime kalbėti ne apie svajonės ar apie kažkokius pasiūlymus, o konkrečiai kalbėti apie objektus, kurie praturtino miestą Lietuvą ir šį parką. Čia dabar užduotis jau yra kaip kuo labiau įveiklinti parką ir esamą infrastruktūrą, objektus, reiškia už tai ir statomi tiltai. Turbūt matėte, kad už Nemuno salos jau vyksta statybos ir yra statomas modernus pėsčiųjų dviračių tiltas į kitą Nemuno pusę. Tai reiškia, kad Nemuno sala pasirengusi priimti dar daugiau miestiečių ir Kauno svečių, nes čia, šalia jų puikiai pažįstamų ir lankomų objektų, atsiranda dar vienas analogų Lietuvoje neturintis traukos centras. Kelias buvo labai ilgas ir mes labai didžiuojamės, kad Mokslo sala yra pirmas tikrai toks tarptautinis didelio masto konkursas, pritrauktas tarptautinį dėmesį iš įvairių šalių architektų. Ir buvo labai įdomu dirbti, kada architektai turėjo dviprasmišką užduotį. Tai yra integruoti pastatą į žalią salos kontekstą ir tuo pačiu sukurti tokį išskirtinį pastatą, kurį dėsime ant Kauno miesto atvirukų vieną dieną. Tai nuo pastato tokios idėjos dviprasmiškos viskas ir prasidėjo. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad architektams ir statybininkams labai gerai pasisekė šitą idėją išreikšti. Ir mes su dviprasmiška tokia žinute išryškinti ir kartu integruoti. Ir einame į ekspoziciją, į pažinimą. Ir siekiame pritaikyti mokslo centrą tiek jauniausiam mūsų lankytojams, 3-6 metukų vaikučiams, kurie dar nei skaityti, nei rašyti nemoka, tiek jauniems atradėjams moksleiviams, tiek jų tėveliams, seneliams, mokytojams. Tie, kas panašius objektus yra lankę Varšuvoje, Estijos Tartu mieste ar prieš pustrečių metų atidarytame panašiame objekte Latvijos Ventspilio mieste, dabar turės progą palyginti atidarymui besirengiantį Mokslo salos centrą Kaune su kaimynų statiniais bei ekspozicijomis. Čia mes esame nuolatinėje ekspozicijoje Mokslo salos, kurią sudaro 7 temos ir dar viena atskira zona patiems mažiausiam lankytojams. Tai 7 temos, kurias mes turime aplink, tai žmogaus kūnas ir sveikata, maistas, aplinka, atliekos, tarša, energija, transportas, komunikacija. Tai yra daugiau negu 140 skirtingų eksponatų, kiekvienas iš jų atskleidžia tam tikrą temą. Ir mes norime, kad ekspozicija būtų pakankamai įdomi suaugusiems, bet pakankamai suprantama mažiausiams lankytojams. Dėl to pristatome kiekvienoje temoje nuo paprasčiausių dalykų, pavyzdžiui, kaip greitai galim bėgti, kaip širdis plaka, kodėl oro lėktuvai skrenda, iki sudėtingesnių moralinių tokių klausimų, kur mes tavęs prašome priimti sprendimus apie tai, kiek bus įsitraukęs į miesto planavimą, aplinkos tvarkymą, kaip keliausi į mokyklą, kokį maistą valgysi. Ir šie, sakykime, tokie sudėtingesni moraliniai tavo sprendimai keliauja į mūsų centrinį eksponatą, šitą kinetinę šviesos skulptūrą, kuri atspindi Mokslo salos lankytojų pasirinkimus. Tai veikimo principas yra toks gana paprastas. Mes atliekame bandymus, priemame sprendimus, teigiame sprendimai eksponatą nuteikia ramiai, šviesia mėlyna spalva bėgioja, o blogi sprendimai jį neramų padaro tą eksponatą. Tai tuo mes norime pasakyti lankytojams, kad lygiai taip pat, kaip Mokslo saloje, taip ir kasdieniam gyvenime visur, mes esame tie veikėjai, kurie priema sprendimus, mes kuriame ateitį ir nusprendžiame, kokia jinai bus graži, šviesi, rami ar tokia nerimastinga. Noriu įsitikėti, kad nerimastingumo tikrai bus mažiau, nes Nemuno sala, kurioje Mokslo sala netrukus ir atvers duris, jau tapo ta vieta, kuri traukia ne tik kauniečius, bet ir miesto svečius. Ir ne vien iš Jonavos, Karmėlavos ar gretimų miestų. Analogų neturinti infrastruktūra į salą buvo įkomponuota labai logiškai. Žalia erdvė, laiko praleidimas ir pabuvimas saloje, tai yra pabuvimas su upe, ir turėjimas visą infrastruktūrą atsiranda čia. Tai čia yra ne tik Žalgirio arena, čia yra olimpinių standartų baseinas su 6000 kvadratinių metrų spa zona, su vaikų mokymo plaukti baseinais. Ir čia neužilgo atsidaro, aš sakyčiau, Šiaurės Baltijos šalyse moderniausias muziejus, mokslo muziejus, pavadinimu Mokslo sala.
Taip pat jame mes turime ir šiek tiek kosmosą, tai reiškia, mes turime ir planetariumą, kuriame mūsų miesto svečiai ir kauniečiai galės labiau pažinti kosmosą. Tai visa reikiama įranga, naujausi technologiniai sprendimai yra visame muziejuje ir planetariume. Nors oficialus mokslo salos pavadinimas yra mokslo muziejus, tačiau tai bus objektas, kuriame lankytojams laikas bėgs tikrai labai greitai. Visame pasaulyje itin populiarūs ir 100 000 lankytojų per metus sulaukiantys mokslo muziejai tiek vaikus, tiek ir suaugusiuosius skatina domėtis mokslu ir suprasti mūsų gyvenimus keičiančius atradimus. Sutikite, kad šiais laikais sudominti jaunąją kartą mokslo atradimais tikrai nėra lengva. Tačiau panašių objektų patirtis rodo, kad žmogiškas smalsumas ir noras atrasti tikrai niekur nedingo. Išskirtinio dizaino 11,5 000 kvadratinių metrų ploto pastate tilps interaktyvios, nuolatinės ir kintančios ekspozicijos, unikali virtualių projekcijų erdvė, laboratorijos, kavinės bei administracinė dalis. Čia per metus tikimasi sulaukti apie 300 000 lankytojų. Tai čia ir yra mūsų salos pagrindinis tikslas, pagrindinė misija, kad lankytojai atėję įsimylėtų mokslą. Mes norime jį pateikti įdomiai, suprantamai ir taip, kad norėtum paguglinti. Tai reiškia, kad viskas turi kelti tavo smalsumą ir praleidęs dieną saloje, galbūt, žinoma, tiek daug eksponatų, tu visko turbūt neatsiminsi, bet gal mes norim tikėti, kad bent vienas tau įžieps tokią idėją, sakysi, o aš noriu šitą pažiūrėti, pabandyti, gal nueiti į būrelį, gal kažką padaryti, kažką sukonstruoti. Tai nuolatinė ekspozicija yra tik viena iš dalių. Mes ar turim laboratorijas, turim užsiėmimus vaikam, turim planetariumą. Tai spektras pažinimo yra labai platus ir aš esu tikra, kad vienos dienos neužteks čia atvykusiems. A++ energinio naudingumo klasės pastatas suprojektavo Ispanijos ir Australijos architektų kompanija. O techninę dalį padeda įgyvendinti architekto Gintauto Natkevičiaus vadovaujama komanda. Atidarymas jau netrukus. Mokslo sala yra vienintelis toks interaktyvus mokslo muziejus, ne kažkokios vienos mokslo šakos, bet bendraja plačiaja prasme mokslo muziejus. Ir šiuo metu bus vienintelis planetariumas Lietuvoje. Tai labai būna įdomu pakalbėti su žmonėmis apie planetariumą, nes mums dirbantiems mokslo saloje atrodo, kad tai yra būtinas dalykas, o pasirodo, kad daugybė žmonių net nėra gyvenime apsilankę planetariumą. Tai aš esu tikra, kad už poros mėnesių atvykę svečiai tikrai pamatys dalykų, kurių anksčiau neteko matyti.